Beetle Inverter serija. Beetle serijos oro kondicionieriaus modeliai yra modernus ir šiuolaikiškas sprendimas būtiniam sektoriui, kurį Cooper Hunter inžinieriai sukūrė pagal naujausias Europos tendencijas, kurie veikia su ekologišku šaltnešiu R32. Modelis sukurtas veikti esant aplinkos temperatūrai nuo minus 15 iki plus 43 laipsnių Celsijaus ir veikia su šiuolaikišku, ozonui saugiu R32 šaltnešiu, bei turi aukštą energijos efektyvumo koeficientą A++. Beetle oro kondicionieriaus korpuso dizainas klasikinio stiliaus, kuris tiks bet kokiam interjerui. Split sistema Beetle buvo tarp pirmųjų oro kondicionierių naudojančių unikalų Shadow ekraną. Modelis turi galingą filtravimo sistemą CH7 Sky Technology filtrą ir CH Smart Ion filter totalinio valymo sistemą. Wi-Fi valdymo funkcijos dėka galite valdyti visas prietaiso funkcijas net už jūsų jaukaus kampelio ribų. Pultas yra naujame ergonomiškame korpuse su antibakterinė danga ir turi įmontuotą temperatūros daviklį iFeel. Pagrindinės Beetle sistemos funkcijos. Savaiminio išsivalymo funkcija. Vidinis blokas keletą minučių po išjungimo veikia vėdinimo režimu, kad pašalintų kondensatą ir užkirstų kelią pelėsių ir grybelių atsiradimui. Plius 8 laipsnių režimas. Antiužšalimo funkcija su minimaliomis energijos sąnaudomis. Eko. Režimas žymiai sumažina energijos sąnaudas. Automatinio paleidimo autostart funkcija. Nutrūkus elektros tiekimui oro kondicionierius ir toliau veiks su ankstesniais nustatymais. Turbo. Režimas tiems atvejams, kai reikalingas itin greitas vėsinimas ar šildymas. Patogaus miego sleep režimas užtikrins malonų poilsį. Cooper Hunter tiekia tik geriausius klimatinės įrangos modelius. Aukščiausioje Europos komplektacijoje Generation 5 pasižyminčius aukštais energijos taupimo rodikliais, kurie ne tik puikiai atrodo, bet ir turi pažangias funkcijas.